Gerą šeštadienio dieną visiems įsijungusiems savo televizorių ekranus. Mes sveikiname su jumis iš Klaipėdos, kur mūsų laukia TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos savaitės rungtynės tarp šeimininkų Klaipėdos Neptūno ir Utenos Juventuso krepšinio klubų. Tačiau labai panašaus kampo, pataikė tolimą metimą, šį kartą pasižymėti nepavyksta. Jamaras Diksas baudžia varžovus ir švenčia šį savo padėtį. Ilga pozicinė ataka, Mindaugas Girdžiūnas su kamuoliu, jo mėgstamas metimas po driblingo, rezultatas lygus 53-53. Išsiskiria komanda svečiai, vis dar priekyje, vis dar iškišę galvą virš vandens. Vytautas Šulskis, grįžta Šalengai, Šalengai iš toli, 3 taškai, Dainius Šalengai. Emocinį smūgį varžovus ir galim tarp, bando padaryti Dainius Šalengą. Ir krepčia Šulskis, jis čia pukaičiui Vytautai. Šarakauską. Kaip reikia, šiose rungtynėse Mindaugo Girdžiūno paskutinis metimas yra netaiklus. Na ir turbūt idealesnio varianto įtvirtinti pergalę ir būti negalėjo, kaip Vaido Čepukaičio plakatas varžovui. Fantastiškas dėjimas, 70-79.